Justinas Ramanauskas, Žalgirio komandos herojus. Justinai, kokios mintys pirmiausia po šių rungtynių? Vėl puikus mačas, principinis varžovas ir kasgi nulėmė tą pergalę? Tai aišku, mintys puikios, labai džiugios, kad pavyko laimėti. Aišku, visada būna principinė dvikova šita prieš. Ryto dublerius, tai labai džiaugiamės, kad laimėjom. Manau, antroji pusė kiek susitvarkėm su gynyba, nes pirmoji pusė buvo labai prastai, tai manau, tas lėmė pergalę. Ar labai šaltas vanduo? Nu, toks dabar nelabai šaltas, dar pats kai karštas. Tai... Ar atvėsino? Jo, šiek tiek atvėsino, gerai. Pats ne pirmą kartą tampi pergalingų taškų autoriumi. Kas tai lėmė ir apskritai, iš kur tas sugebėjimas žaisti tas lemiamas minutes ir išplėšti komandai pergalės? Na, iš tikrųjų pats negaliu pasakyti, kažkaip jau, nežinau, gal jaučiu pasitikėjimą, nes jau ne pirmą kartą pavyksta ir jaučiu, kad kai ateina rungtynių galas, gal kad ir mano komandos draugai manim pasitikė, duoda kamuolį, tai stengiuosi jų nenuvilti. Sėkmingas sezono startas, kokie yra svarbiausi akcentai antrąjį sezono daliai? Na, reikia nesustoti, reikia dirbti daug, sunkiai treniruotis, dabar gal šiek tiek turėjom lengvesnius varžovus, lengvesnį tvarkaraštį, tai manau antroji pusė bus dar sunkiau, tai reikia neatsileisti ir žiūrėsim, kaip seksis toliau. Tai jau dušo šiandien nebeisi? Eisiu, bet gerai atvėsino. Su pergale, Justinai, sėkmės. Ačiū.